Laida prie pietų stalo apetito negadina. Sveiki, čia Žinių radijas, eterio laida prie pietų stalo, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien mes kalbėsimės apie kūrybą, apie kiną, apie knygas, apie toleranciją gyvenimą mūsų šalyje ir už jos ribų. Romas Zabarauskas, jaunas, sako, jaunasis kino menininkas, iš tikrųjų žmogus jau ne vieną filmą pastatęs, tai nežinau, čia reikėtų vadinti jaunuoju, jau gal ir ne visai jaunas, taip skambėtų, kad jaunas, tai maždaug nepatyręs. Tai ne vieno filmo kino režisierius, prodiuseris, rašytojas pas mus šiandien prie pietų stalo. Sveikas, Romai. Labas. Neseniai pats grįžai iš Niujorko ir pristatei savo filmą Nuo Lietuvos nepabėgsi. Visai neblogai pasisekė filmų, kiek supratau. Nors keista, Niujorko gi nieko neįmanoma nustebinti šiais laikais. Tai vis dėlto pasisekė nustebinti, ar ne? Na, manau, pasisekė nustebinti. Mes buvom Bušviko kino festivalyje. Tai jokių būdų nėra didžiausias ir prestižiškiausias festivalis pasaulyje, bet vis dėlto tai yra kino festivalis Niujorke, orientuotas į nepriklausomą kiną, taip sakyčiau. Na ir puikiai pasisekė, iš tikrųjų buvo pilna salė. O nepriklausomas kinas, Romai, kas yra nepriklausomas? Labai įdomus klausimas dėl to, kad o kinas gali būti priklausomas kam nors? Daug kam gali priklausyti. Pavyzdžiui. Gali priklausyti valstybės, kokiai nors ideologijai, gali priklausyti privačių finansuotojų ideologijai, o gal galima būtų pasakyti rinkos ideologijai. Hollywoodas yra priklausomas kinas paties, kaip žiūrint. Kiekvien, taip sakant, kas finansuoja, turi kažkokias savo idėjas, ar ne, kurios gali nulemti turinį. Aš gal taip sakyčiau, čia jau, jeigu taip filosofiškai pradėt galvoti, tai, kai sakom nepriklausomas, gal turime omeny, kad mažesnio biudžeto, kad kūrėjas pats produsuoja, kaip šiuo atveju aš darau, ir kad stengiasi va tą nepriklausomybę ir savo požiūrį išlaikyti. Ir kad BMW ženkliukas ne kur nors nešmežuoja lyg netyčia, ar ne, už nugaros. Jeigu norėtų BMW pasireklamuoti, aš tikrai priimčiau, bet kol kas dar nesam tam lygyje. Ženkliukas ar Magedonė kokiam BMW kainuoja daugiau, reiškia, negu visas kinas iš tikrųjų. Tai gerai, apie Bušviką kalbant, tai kas ten susirinko, kiek žmonių buvo, kiek daug žmonių, kiek aš suprantu, ar ne? Na, ten buvo apie 30 seansų įvairių filmų. Festivalis truko nepilną savaitę. Na, ir buvo pilna salė mūsų premjeros metu. Taip pat džiugu, kad apsilankė žymus kino kūrėjas ir apskritai kino asmenybė Jonas Mekas, kuris, na, vien jau jo atėjimas iš tikrųjų man reiškia daug, o taip pat jisai po senso tokį kaip ir pagyrimą pasakė, tai labai irgi apsidžiaugiau, nes, na, įvertino tavo filmą. Neprivalėjo tą daryti. Jis įdomiai įvertino, kiek aš supratau, jis įvertino kaip brechtiškišką filmą. Taip reikėtų turbūt kažką bandyti. Galima būtų taip pasakyti. Tiesiog jis turėjo omeny, kad tas filmas nurodo pats į save, nuolat primena, kad tai yra filmas, tarsi, nu, neneigia, o parodo tą savo dirbtinumą ir kad tada priverčia tuo susimastyti žiūrovą, kas apskritai yra tas filmas, kodėl ir taip toliau. Ir jisai pasakė, kad dėl to filmas pavyksta tiek politiniu, tiek kinematografiniu lygmeniu. Tai būtent Brechtas, na, atstovauja ir iš dalies, na, kaip ir pradininkas va tokio Brechtas buvo ir absurdo teatro vienas iš tokių kūrėjų, kaip sakoma, jisai, bet jo įdomios pjesės pakankamai įdomios, tokios keistos, kurios tokio fantasmagorinio, psichodelinio pobūdžio truputėlį yra. Tai pačiam tai galėtų būti pagyrimą, nes tai sunku žanras iš tikrųjų yra tam tikra prasme, bet pačiam pagyrimas vis dėlto tai buvo, ar ne? Taip, be abejo, man tai buvo pagyrimas ir smagu išgirsti iš tokio žmogaus, kuris įkvėpė ir patį kūrybą ir taip toliau. Ir aš tikiuosi, kad tas filmas, na, ir toliau bus sėkmingai rodomas ir kad galėsim toliau su žiūrovais diskutuoti. Nes būtent galbūt to Brechto dramos esmė ir yra, kad žiūrovas įsitrauktų pats į diskusiją, į tokią kaip kūrybą paties to darbo, ne tik tai pasyviai pažiūrėtų, suprastų, ką čia jam reikia suprasti ir išeitų jau toliau gyventi savo gyvenimą. Ne, kaip tik, kad įsitrauktų pats. Istorija filmo pakankamai tokia žiauri, sakyčiau,
Čia kaip, o žiaurinai tuo, sakykime, na gerai, pats papasako, kaip tu ją sugalvoji, nes ten moteris nužudo savo motiną, bėga iš Lietuvos, tai na, vienas iš tokių motyvų yra keistokų, šiek tiek jis toks visai jau ultra motyvas yra. Kodėl tokia vat idėja? Taip, filmas pasakoja apie fiktyvę mano paties versiją, tai yra režisierių, kuris padeda savo aktoriai, savo draugai pabėgti iš Lietuvos po to, kai nužudo savo motiną ir pavagė jos pinigus, ir taip pat jis pasiema kartu į kelionę savo meksikietį vaikiną. Ir tai yra tokia trijulė ir jos tokia įdomi, keista, dramatiška kelionė. Tai... Na, čia tiesos, tikiuosi, kai kur ne visur tiesa. Ko gero, ne visur. Nesulaukiau dar skambučių iš teisės saugos, bet yra ir tikrų motyvų, bet be abejo, gal tokių kriminaliniai motyvai nėra tikri. Bet kriminalinis jisai sugalvotas motyvas dėl ko? Jisai yra reikalingas vis tiek filmui, kaip pats galvoji, tai yra pastiprina istorija, ar ne? Tai be abejo, tai yra istorijos dalis ir tai nagrinėjo filme nagrinėjami santykiai su tėvais, kas yra aktualu tam tikrą prasme kiekvienam žmogui ir apskritai apie tą pabėgimą ar nepabėgimą nuo savo likimo ir kartu apie tokias temas kaip arogancija ar tas, kas slepiasi po tų pramogų pasaulio blizgės ir taip toliau. Tai tokias temas, nu, tikrai kurios ir man artimos kaip žmogui ir kurias aš patyriau ir be abejo, bet man kartu vat, būtent galbūt tuo skiriuosi šiek tiek ir tuo vat, po truputį kuriu tą savo stilių, tai kad man nėra įdomus realistiškumas, kas yra dabar dažnai Europos kine, kažkaip nu, tokia tendencija realizmo, o man tai yra neįdomu, man įdomus reiškia, tas kaip tik dirbtinumas. Yra, mes sakysim, kad ir tie dialogai ir visa vaidyba taip stengiamasi pateikti kaip tikrame gyvenime, jie labai jau natūraliai kalbama, veiksmas vystosi taip nedramatiškai, o irgi taip išlėto, kaip tikrame gyvenime epizodiškai. O man iš tikrųjų įdomus kiti dalykai, man įdomus dirbtinumas, būtent ta Brechto mokykla, kuri ir pabrėžia tą dirbtinumą, o kartu tiesiog ironija ir drama įkvėpta ir graikų tragedijų ir šiuolaikinių įvairių kūrinių nuo Almodovaro iki Larso von Trier ar panašiai. Tai man būtent toks stilius patinka ir man patinka to, kad galbūt šiuo filmu man kol kas labiausiai pavyko taip tą stilių sukurti, kad nu, tai būtų labiau suprantama ir žiūrovui, kad tai tikrai yra specialiai tas stilius ir taip nu, paveikti galbūt taip, kaip ir norėjau. Tai, nu, pažiūrėsim, kokias bus reakcijas. Dar nematėm filmo, tai dabar taip, labai Lietuvoje sunku. Taip, Lietuvoje bus nuo lakryčio 18, tai tada nes, jau... Jo, vienas dalykas yra sužetas, kitas dalykas, kaip jisai gyvenintas, kokiame meniniam priemonėm visą tai padaryta. Iš tikrųjų, bet tas vis tiek pavadinimas toks įdomu, nuo Lietuvos nepabėgsi. Ką tai reiškia, kad nuo Lietuvos nepabėgsi, nes čia Lietuva irgi kaip subjektas dalyvauja tam tikrose. Aš galiu išduoti, kad kai pradėjau galvoti šį filmą, tai jo pradinis scenarijus buvo kitoks, buvo apie taip pat jaunus žmonės, kurie bando pabėgti iš Lietuvos ir tada Lietuva apsireiškia kaip siaubo filmo personažas kažkokiu nu, pavidalu, kaip dvasios ar panašiai ir juos pakeliui išžudo. Tai būtų iš tikrųjų buvęs siaubo kelio filmas ir tada tas pavadinimas būtų labai tiesioginis. Tai prieš kelis metus idėja buvo tokia, bet iš tikrųjų jinai labai pasikeitė eigoje ir šiek tiek tapo labiau asmeninė, labiau, nu, ta truputėlį kitokia. Tai, bet iš esmės tas pavadinimas, manau, daugam atsiliepia tuo, kad tai yra jausmas, kurį mes dažnai jaučiam. Tai, pavyzdžiui, nu, viena vertus tai yra emigrantų patirtis, kurių mes turim labai daug ir aš pats esu studijavęs užsienį 3 metus, bet tada grįžau. Tai yra toks jausmas, kad na, išvažiuoji iš Lietuvos, bet nuo Lietuvos nepabėgsi, nes vis tiek tave jau šiek tiek suformavo Lietuvos visuomenė, aplinka ir kita vertus galbūt tu nori grįžti ir prisidėti ir taip toliau. Kitas dalykas, tai kartais Lietuvoje įvyksta tokių dalykų, kur taip gali savo pasakyti, o na, nuo Lietuvos nepabėgsi. Kai tarkim įvyksta koks nors, sakysim, ne visai skaidrus dalykas, arba ilgai tenka laukti eilėje, arba kažkaip aptarnavo tave nedraugiškai kur nors ir taip savo pagalvoja, nu va, na, Lietuvos nepabėgsi. Nors iš tikrųjų aš žiūriu optimistiškai ir manau, kad na, mes galim kurti tą Lietuvą visi kartu ir taip toliau, bet
bet tai aš tikiu, kad tokių emocijų tas pavadinimas sukelia. Pats filmas, ar jis apie tai, tik iš dalies, bet iš tikrųjų tai ten yra kartu ir kelio filmas, jie iš tikrųjų bando pabėgti nuo Lietuvos. Tai. Gerai, padarom trumpą pertrauką. Romas Zabrauskas, kino režisierius, rašytojas pas mus laidoje, po pertraukos pratęsime. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Romas Zabarauskas, kino kūrėjas, prodiuseris ir knygų rašytojas, autorius. Mūsų laidoje mes taip pradėjom šnekėti apie tavo filmą Pasūnė, kurio dar nėra, kuris pasirodys, bet tavo paties biografija yra gana įdomi tuo, kad iš tikrųjų tu studijavai Paryžiui. Ir paskui išvažiavai į Niujorką. Ir aš taip įsivaizduoju menininkui, nežinau kaip ten kokiam autošaltkalviui, gal ten ar plytelių klojėjui, gal Niujorkas, gal ir ne pati geriausia vieta. Bet menininkui, ko gero, tikrai yra vieta, kur pati Amerika, Niujorkas, nesvarbu kas, reiškia, bet pakankamai daug galimybių teikianti šalis ir nepasilikai. Sakys dėl to, noras grįžti į Lietuvą yra stipresnis negu pasilikti tenai. Tai va čia aš šitos vietos nesupratau, nesupras visi, kurie nori emigruoti. Kodėl? Na, tai yra sudėtingas klausimas. Viena vertus, nebuvo taip, kad man pasiūlė kontraktą ir aš sakau, ne, aš važiuoju į Lietuvą. Kita vertus, taip, aš iš tikrųjų susipažinau ir pamačiau žmonių, su kuriais galėčiau dirbti tiek Prancūzijoje, tiek Niujorke. Ir Niujorke aš ir pirmą dalį ankstesnio filmo Streikas nufilmavau 10 minučių. Ir tarsi tai galėjo būti tam tikrų darbų JAV pradžia, nes susipažinau su žmonėm, kurie dirba su labai aukštai kino industrijai. Bet tiesą sakant, studijuodamas Paryžiui ir Niujorke, aš pamačiau dvi skirtingas kino kūrimo sistemas. Paryžiui turėtum jau įsipaišyti į Prancūzijos sistemą, pritapti, kurti, ko gero, filmus prancūzų kalba ir tada pretenduoti į valstybinį finansavimą, kuris yra vis dėlto labai stiprus. Ir tada gali turėti daug kūrybinės laisvės ir kurti tam tikrą tokį meninį kiną. Prancūzijoje labai smarkiai finansuojamas kinas. Na, aš manau, kad labiausiai galbūt pasaulyje. O tai ką, nepatempia komerciniai kinai irgi? Ar dėl to reikia finansuoti? Na, visoje Europoje vis dėl to. Ar čia yra toks supratimas kultūros skatinimo? Kas čia vis dėl to? Be abejo, ir visoje Europoje kinas yra proteguojamas valstybės. Tai yra suvokiama kaip dalis to atsilaikymo prieš amerikietišką kiną. Propagandą. Kultūros išlaikymą. Galima ir tai pasakyti. Ir be abejo, ir televizijos vaidmo yra labai stiprus finansuojant filmus Prancūzijoje, kas nėra Lietuvoje, iš viso neegzistuoja beveik. Ir taip toliau, tai be abejo ir yra tų galimybių iš tikrųjų. Čia žiauriai įdomi tema yra, kad reiškia prancūzai, kurie šiaip jau, jau jų mentalas yra toks nacionalistinis pakankamai. Dar reiškia prie viso to dar jie ir iškreipia laisvą rinką, sakykime taip, finansavimą. Bet tai yra realybė ir tai yra vakarų Europa, o Prancūzija ypač ir ten netgi yra kvotas tam tikros, kiek gali rodyti televizijos amerikietiškų filmų ir kiek privalo parodyti prancūziškų, ten jokios laisvos rinkos nėra. Tai mes čia galbūt svajojame apie tą laisvą rinką, bet iš tikrųjų tai vakarų Europą visai kitais principais veikia. Bet kaip tu vertini tai prancūzišką kiną, jisai mes nedaug apie jį galim pasakyti, turbūt, reiškia, ne. Tiesą sakant, nežinau, kiek mes jo matom, ten Belių į Defineso, reiškia, visko, ką dabar kartoja mūsų televizijos, ir, sakykime, nežinau, ar Luką Besoną reikėtų laikyti prancūzų ar amerikiečių, dabar jau tai jau sunku pasakyti, nors jis dar vis stengiasi kurti vienai, reiškia, įdėti sielos prancūziškos į savo holivudišką visą kūrybą, bet kuo skiriasi vat, prancūzų kinas, sakykime, nuo holivudiško kino, yra kažkoks toks? Na, aš manau, kad vis tiek būtent tai, kad jis yra finansuojamas valstybės, tai tam tikrą prasme suteikia laisvės, kita vertus, juk tai irgi daro įtaką turiniui, nes tada kartais mes tą meninį rimtumą taip irgi galim pervertinti ir staiga mums kažkas labai lėto ir nevagilaus atrodys labai vertinga, nors visai nebus. Tai tas irgi yra. Bet apskritai aš manau, kad
kalbant apie Europą, mes tikrai turėtume remti kiną ir remti įvairų kiną, jeigu jau taip kalbant iš vis apie valstybinę finansavimo politiką, tai aš manau, kad yra privalu remti tokią kaip kūrybinę laboratoriją, ypač jaunus kūrėjus, ypač meninius kūrėjus, tam, kad na, galėtų tai kunkuliuoti ir tada bandyti kūrėjai ir iš to gali išeiti kažkas tokia tarptautinė sėkmė, kas gali tada pritraukti naujų lėšų ar net turistų gerinti šalies įvaizdį ir taip toliau. Tai viskas tas irgi atsiperka. Kita vertus, aš manau, kad jeigu finansuojam tokius filmus kaip Tadas Blinda ar Zero, kas yra finansuota Lietuvoje, tai tada reikėtų pasirašyti tokias sutartis, kad komercinės sėkmės atveju tie pinigai būtų gražinti. Nes aš vis dėlto nors pritariu, kad ir tokius žandrinius filmus reikia remti, bet ne visai suprantu, na, jeigu jie uždirba pinigų, tai kodėl tada jie negali patys išsilaikyti. Mes paremkim, bet tegul pinigų, gražintų. Iš tikrųjų, ar uždirba? Čia klausimas dar su to uždirbimu turbūt. Tai pas mus yra taip. Čia turbūt, priklauso nuo, kaip apskaita vesi. Aš įsivaizduoju, kad pas mus filmai nieko neuždirba, yra taip, reiškia, arba eina į minus, arba eina, kaip čia pasakyti, arba nulinis balansas greičiausiai turbūt taip. Kiek, kad uždirbtų labai, tai aš čia drįšiu abejot. Na, tai sunku man pasakyti, bet vis tiek, jeigu yra filmai vėlyvę ten koprodukcijas ir dirbama ir su Didžiąja Britanija arba su Rusija, na, su Rusija aišku neremia Lietuvos kino centras, bet vis tiek, na, aš manau, kad yra ta galimybė, kad uždirba, nu, čia reikėtų ne, paklausti tai, jų ir, aišku, įvairiai uždirba, teigiam. Bet tas uždirbimas yra toks, kad kai suskaičiuoja visus kaštus, paskui visas sąnaudas, tai gaunasi taip, kad ačiū Dievui, kad nereikėjo parduotis namo savo. Tiesiog aš nesu prieš finansavimo žanimą. Nemačiau, kad vėliau iš su limuzino atvažiuotų, nebuvo nei kartu atvažiavę su limuzinu 100 metrų, tai ne, negaliu pasakyti. Aš tikrai esu už ir finansavimą, ir žanrinių filmų, kadangi jie irgi turi vystytis Lietuvoje, bet manau, kad jeigu jie turi galimybę uždirbti, vis dėlto reikėtų, kad jie gražintų bent dalį pinigų. Kokia tokia sistema yra kitose šalyse, berods Suomijoje ir kitur, tai čia nėra toks jau fikcinis variantas. Nu, tai čia kitas dalykas. O vis dėlto finansuot valstybę mūsų kaip, o, vis tiek pačiam turbūt teko kreiptis ir dėl finansavimo, aš taip įsivaizduoju, pabandyti ir ką sako. Na, aš taip išeina, kad visada gaunu minimalią sumą pinigų tam, kad negalėčiau skūstis, turbūt taip, bet aš vis tiek jau norėčiau skūstis iš dalies, bet nežinau, iš tikrųjų, aš gavau iš tikrųjų finansavimą savo debiutiniam trumpametražiui, porno melodrama, $40,000 berods streikui, tai irgi panašia suma, iš tikrųjų jau tik tai paskutiniam etape, o dabar tai, kai pateikiau paraišką, buvo oficialiam atsakymė pasiūlymas keisti temą iš tikrųjų, bet dabar, kai jau patekau į New Yorko festivalį, tai jau skyrė nedidelę sumą pinigų tam, kad galėčiau nuvažiuoti pristatyti filmą. Tai supratau, kad jau gavus šiokį tokį pripažinimą, įtikinau tą pačią komisiją, kad vis dėlto buvo verta sukurti filmą. Tai tik tai šiek tiek gaila, kad neprisidėjome nuo pradžių. Tai, na, aš nemėgstu skūstis ir aš esu kaip tik atvirkščiai dėkingas žmonėms, kurie palaikė ir paremė per sutelktinį finansavimą internetu ir privačiai. Ir taip pat ir komerciniams remėjams, kurie atsiranda po truputį, kad ir po truputį, bet vis tiek tai gerai. Ir tai užtikrina tokią, na, kūrybinę laisvę taip pat. Ir aš tada galiu nelaukti, kol komisija viena ar kita loterijos būdu man jau skirs pinigus. Tai tuo aš labai džiaugiuosi, bet aš tiesiog manau, kad, na, vertėtų vis dėlto ne tik mane, bet visus jaunus kūrėjus pradedančius, na, paremti būtent labiausiai, nes tai mums labiausiai reikia finansavimo. Aš manau, kad kai bus mano 5. ar 6. filmas, tai kaip tik man jau nebereiks, nes aš jau tada turėsiu pakankamai rėmėjų, stiprių ir na, jau pakankamai atsipirks, tai kur čia logika? Man atrodo, kad pradžią reikia remti, o atsisakyti tos idėjas, kad reikia tokius didelio biudžeto meninius filmus tokius daryti, kurie tokie, nu, truputėlį kaip anomalijos irgi. Tai... Gerai, bet jeigu aš baigčiau, jeigu trumpai baigčiau tą mintį, tai va, nu, aš pamačiau tą Prancūzijos sistemą, o New York'e pamačiau tą Hollywoodo sistemą, o taip pat ir nepriklausomą kino sistemą pastatytą ant tų pačių taisyklių, iš esmės, stiprus scenarius, pritraukiu garso aktorių, tada jau ieškai investuotojų ir bandai, kad tai atsipirktų. Tai yra dvi skirtingos sistemos, bet jos abi primeta savo taisyklės. Man tai buvo šiek tiek... nepriimtina, o galbūt šiek tiek ir per sunku. Ir aš supratau, kad aš noriu kurti tokį kiną, kokį aš noriu daryti savo klaidas, mokytis iš jų
Ir kita vertus, aš supratau, kad kurti Lietuvoje, rodyti filmus visame pasaulyje yra įmanoma ir tai gali būti ir pliusas. Tai dėl to aš grįžau į Lietuvą. Gerai, tai padarykim pertrauką, naujausios žinios, kaip tik mes įdomioje vietoje dabar sustojame, po pertraukos patęsime. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Romas Zabarauskas, kino režisierius, knygų autorius. Šiandien mūsų laidoje mes čia apie kinų šnekučiuojamės. Tai vis dėlto kalbant apie norisi labai, kad lietuviškas kinas, jisai net ne dėl to, kad čia lietuviškas kinas, ar kad jis kuo nors ypatingas, tiesiog norisi, kad žmonės turėtų ką veikti, kad tie žmonės šalyje gerai jaustųsi, kurdami kažką, o kurie vis tiek jautiesi reikšmingas. Jeigu jautiesi reikšmingas, vadinasi, šitoj šalyje jautiesi tada gerai. Gerai jautiesi, tada ir kiti aplink tave gerai jaučiasi. Nu, žodžiu, tokie savivertės kelimo klausimai yra labai svarbus. Ir kai tu sakai, kad valstybė galėtų finansuoti, ką daro kitose šalyse turbūt, tai, bet pats įsivaizduok, pats sėdėtum komisijoje kokioje nors, kur reikia atrinkti video turinį. Video turinio gamintojų yra labai daug. Visi, kas moka laikyti rankose fotoaparatą skaitmeninį ir gali nufilmuoti klipą vien tik fotoaparatų, tuoj mobiliaisiais telefonais, jau gamina klipus mobiliaisiais telefonais, ten pat ir sumontuoja jį tame pačiame mobiliame telefone. Tai vat visi pradės nešti dabar video turinį kokį nors tau komisijos narį ir atsirinkti, ką paremti, nes visų turbūt neįmanoma, reiškia, bus toks vargo vakarienė. Kaip įsivaizduoja čia su to finansavimu? Na, aš nenoriu skūstis, bet jeigu yra toks klausimas, aš galiu iš tikrųjų jį atsakyti. Aš manau, kad viena vertus, tai, na, tarkim, šiuo atveju mano filmas Nuo Lietuvos nepabėgs, jisai konkuravo tik tai su vienu kitu filmu, nes jisai pretendavo į mažų biudžeto finansavimo eilutę, mažų biudžeto filmų, kas yra naujiena kino centro taisyklėse, šiaip manau gera naujiena, ir tas kitas filmas buvo Igno Miškinio Karalių pamaina. Ar žinote, ką nors apie tą filmą? Nelabai. Tai va, jisai po kelių savaičių pasirodys Lietuvos kino teatruose, jisai buvo ar yra rodomas kažkiose festivaliuose, bet jūs nelabai apie jį žinote. Galbūt tai yra šedevras, aš jo nemačiau, bet na, vis tiek yra, aš manau, kad galbūt galėjo atsirasti pinigų ir abiem filmam, aš manau, kad nes tai yra maž biudžeto filmų eilutė, ar ne, tai gal tada tikslingiau duoti keliam filmam po nedaug tų pinigų, negu vienam filmui daug pinigų, kuris nebūtinai irgi ten pasteisins. Šiaip aš manau, kad finansavimas tai irgi tai nėra skirta menininko saviraiškai. Tai iš tikrųjų gerina demokratijos padėtį, jeigu mes žiūrim į tas vertybės, kurios turėtų, nu, dažnai skatinti diskusijas ar vertybės, kas beje yra, ten turi pažymėti netgi tam tikrus, taip sakant, momentus pagal Europos Sąjungos, tam tikras gairios, kurie galbūt nerūpi pačiai komisijai, bet jie yra. Kitas dalykas, tai gerina šalies įvaizdį, jeigu mes esam demokratiški, turim kūrybiškų dalykų, tai iš tikrųjų kitaip atrodom, atsisėjom nuo Rusijos, nu, kažkaip gerinam įvaizdį. Tai pritraukia ir investuotojų, tada ir turistų, jeigu čia vyksta, tai žmonės nori čia gyventi, jeigu čia vyksta tokie dalykai, jeigu yra įvairovė ir taip toliau. Tai čia viskas atsiperka valstybei daug labiau negu tie keliasdešimt tūkstančių ar panašiai ten tų pinigų. Kitas bet tai vis tiek jūs išleidžia tos pinigus kažkur, tai juk yra tas maišas pinigų. Mes sukuriam ir darbo vietas vadinasi ir taip toliau, tai jie irgi, tas pasakius, lieka valstybė juk. O kitas dalykas, tai kad aš galvoju tiesiog tokį dalyką. Ar nėra taip, kad yra per daug demokratijos, nes komisija sudaro berods 7 nariai deleguoti iš skirtingų kino ten struktūrų, tų asociacijų, taip toliau, kurių aš nei vienai nepriklausau, bet aš galvoju, na, jeigu yra 7 žmonės komisijoje, ar ne, tai turi būti 4 žmonės, kurie turėtų tokį jau labai, na, šiuolaikišką požiūrį, ar ne, kad finansuotų šiuolaikišką filmą. Na, bent kaip, kad ir mes kaip ir suprastume tą žodį šiuolaikiškai, bet tokia yra matematika. Ar ne geriau būtų, jeigu irgi kaip yra kai kuriuose šalyse, kad būtų keli skirtingi kuratoriai, tegul vienas visada remia Puipą, tegul kitas visada remia Vėlyvį, bet tegul nors trečias paremia jaunus kūrėjus, kurie bando kažką naujo, kažką rizikingo, ir tai atsipirks.
Taip, bet aš galvoju tas irgi apie tai, nešvento ta... karvė, kodėl būtinai ir tuos būtinai turi remti ir iškiauju, bet... Ar nesigauna tai, kad kaip mes tą demokratiją pasiekėm, bet ta demokratija reiškia tokia, na, daugumos diktatūra iš esmės irgi iš dalies. Nes reiškia dabar mes turim sulaukti loterijos tokios, kad 4 žmonės būtų super šiuolaikiški iš tų 7, nu taip. Gerai, bet gali tekti labai ilgai laukti tada. Gerai, aš tiesiog taip pas mano nuomonė. O šiaip, vat, aš kažkaip bandau suprasti, kas, kaip dabar atrodo tas kinas mūsų, apskritai kinas mūsų šalyje, tai vis tiek nėra pigi industrija. Kaip tu pats pradėjai tą filmą kurti? Tai, nu, tengi daug visokių ingredientų yra filmo, kurį gal tik tiek, kad aš nežinau, dabar kino juosta dar gal jau čia filmuoja, gal jau nebefilmuoja, nebe daug kas filmuoja, kažkas tik tai gal tokių yra, kurie dar jaučia tam meilę kino juostai, bet iš esmės ir be to yra ką veikti, montažai visokiausi, aktoriai, tai menas gana imlus pinigams šiaip pradėti. Nuo ko reikia pradėti? Vat sugalvoju, aš turiu idėją, scenarių, noriu daryti tokį, vat, parašyti, papasakoti tokią istoriją. Tai ką, kur man dabar, kažkur tu nenufilmuosi filmu? Na, manau, kad vis tiek, vat, būtent bent jau mano kūrybai svarbiausias yra tos idėjos, nes viską prasideda ne nuo pinigų tie klausimai. O jeigu atsakyt konkrečiai tą klausimą, tai... aš esu gavęs savo debiutiniam filmui šiek tiek pinigų ir iš universiteto Paryžiuje studijuodamas. Taip pat aš pradėjau jau nuo pirmo filmo telkti pinigus internetu iš privačių rėmėjų, kas labai jau, nu, išmokau ir pasiteisino ir galima sakyti, esu pionierius to Lietuvoje ir jau naujausių filmų surinkau per 20 tūkstančių eurų tokiu būdu. Kas ir sudarė pagrindinę dalį biudžeto, kuris vis dėlto labai nedidelis. Taip pat jau prie streiko pradėjau pelnyti ir privačių rėmėjų pasitikėjimą, kad ir nedidelių. Na ir taip pat aš galiu pasakyti atvirai, kad buvo ir šeimos mano paramos, mano pirmiems dviems filmams. Nes, na, aš dar buvau studentas, beje, studijavau nemokamai, dar per Prancūziją buvo dar nemokamos studijos, net ir stipendiją gavau vienais metais. Žodžiu, aš išnaudojau labai daug galimybių, kurias komanda, turėjau. Bet komanda, svarbugi komanda dar yra be pinigų. Kas ta komanda yra, kas tie operatoriai, aparatūra, tu nuosavo turi, nenuosavo, nuomoji, ką tu darai, kaip ilgiesi tu? Tai be abejo, kad teko dirbti su komanda ir nuomotis aparatūrą, irgi esu dėkingas ir įmonėms, kurios suteikia didelės nuolaidas, atsižvelgdami, kad tai yra meninis kinas, idėjinis, o ne komercinis, taip pat ir esu dėkingas komandai, kur be abejo Lietuvoje taip ir yra, kad tiek, na, operatoriai ar montuotojai ar kiti profesionalai, jie dirba reklamose dažnai, už to uždirba didelius pinigus, bet jie nori kelti savo prestižą ir kartu savo vardą ir karjerą ir kartu, na, prisidėti prie gerų idėjų ir dėl to prie didesnių projektų meninių jie dirba kaip tik už pigiau. Ir galbūt tai atrodo neteisinga, bet aš galvoju, kad, na, aš tiesiog galiu būti už tai dėkingas, už tą pasitikėjimą, kad būtent mano projektas tai bus, nu, garbingas įrašas jų biografija. Nu, bet tai, kokia, vis tiek, tavo filmuose ir aktoriai vaidina, ir garsus šiaip Lietuvos aktoriai kai kurie. Tai juos prikalbinti, jiems vis tiek reikia mokėti kažkokius honorarus, ar ne, kaip yra, ar nėra taip? Na, visų pirma, tai aš dirbu su aktoriais, kol jie dar nėra garsus, o tada jie išgarsėja, kaip tarkim Beata Tiškevič arba Vilma Kutavičiūtė Parno melodramai. Dabar tikiuosi tas pats bus su Denisu Kolomickiu, na, kuris savo kelyje be abejo, ir Irina Lavrinovič. Bet, na, tiesiog aš irgi būtent manau, kad aš turiu būti dėkingas žmonėms, kad jie dirba arba nemokamai, arba už simbolinį nedidelį atlyginimą, be abejo, už atlyginimą kart dažniausiai, bet už nedidelį. Kaip dabar aktorius honoraras yra, aišku, čia paklausiu ir žinau, kad nieks neatsakys, bet gal ne būtinai reikia pavardę minėti, gal galima šiaip pasakyti, nu, iki kiek dabar. Ne, aš manau, kad jeigu aš pasakyčiau, tai atrodytų siaubingai mažai ir tiesiog, Bet kaip ir sakau, čia vat yra tas, kad tai kartu didina aktorius, na, karjerą ir panašiai, ir šiuos filmus vis dėlto, manau, mes darom iš idėjas irgi.
O vis tiek pastatyti filmą, va tokį, kaip sakykime, na, paskutinis filmas nuo Lietuvos nepabėgsi, tai kiek jisai iš tikrųjų, vat, jo visa samata galėtų būti? Aš manau, kad jo biudžetas apytiksliai yra apie 50 tūkstančių eurų. Tai yra tikrai labai nedidelis biudžetas. Nu, lyginant su kokiu nors, nežinau, avataru, tai arba su Titaniku, gal taip. Bet... Ne, bet lyginant net ir su lietuviškų filmų biudžetais iš tiesų, na, vis tiek. 50 tūkstančių, tai nėra, aišku, imant taip jau visai, kad nedaug, sakykime, tai yra... tais laikais dar 150 tūkstančių lietuvių, tai, nu... Čia jau nebegalim skaičiuoti, tais laikais jau praėjo, viskas jau čia praeitis. Tai vis tiek, žmogui dabar, kad ir, sakykime, jaunam, jisai norinčiam pradėti filmą, tai kiek reikia turėti piniginiai pinigų, daug maž jau kažką nori pastatyti. Paskui dar turbūt kinas, jisai dar reikia, kad jis dar suktųsi kažkur, tas irgi, matyt, su kino teatrais kažkokie susitarimai turi būt ne šiaip savo... Tai be abejo, tai aš manau, kad na, reikėtų pradėti vis dėlto nuo idėjos ir tą idėją galvoti tokio, kad galbūt tai galėtų ją suvaidinti du aktoriai vienam kambaryje, nes kodėl ne, yra tokių puikių filmų. Ir tada ieškoti būdų, kaip ją finansuoti, o gali finansuoti privatus remėjai, kurie tikės tą išskirtinę idėją, tada tai turi būti tikrai išskirtinės meninės arba politinės vertės filmas, arba tai gali būti valstybė, kuri vis dėlto, reiškia, atsižvelgs ir finansuos, arba tai gali būti investuotojai, jeigu tai bus komercinės sėkmės siekiantis filmas, arba tai gali būti sutelktinio finansavimo metu remėjai ir taip toliau. Tai iš tikrųjų yra įvairių būdų ir šiais laikais be abejo galima sukurti filmą ir už labai pigiai, bet tik tiek, kad aš džiaugiuosi to, kad nors mūsų biudžetas yra tikrai mažas, bet mūsų filmas tikrai neatrodo pigus. Jis atrodo labai brangus, nes jis atrodo gražiai, mes tikrai dėkui operatoriui Narvidui Naujaliui ir jo įmonei. Ir aktoriams, ir dailininkiai, ir kostiumų dailininkiai, ir visiems dirbusiems, kad na, filmas atrodo solidžiai. Nesakau, visi tai pažiūrėjo kaip į galimybę įsirašyti kažką gražaus į savo CV ir mes nu, to siekiam. Ir ne tai, kad taip vat, suskaičiavom, kad na, užtiek čia užteks ir padarysim čia tada ir užsidirbsim savo. Na, ne, vis dėlto ne. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos kalbėsime toliau. Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Tęsime laidą prie pietų stalo. Rašytojas, kino režisierius Romas Zabarauskas pas mus laidoje. Ant stalo knyga Lietuva atsiskleidžia 99 LGBT plus istorijos. LGBT tai lesbietis, gėjai, kaip ten toliau reiškia, yra biseksualai, turbūt transseksualai reiškia. Taip šifruosiu, ar ne? Na, tai 99 istorijos apie ką tai? Na, ši knyga, na, visų pirma, iš tikrųjų jūs grėžiai pristatom mane kaip rašytoja, aš gal darbūt nesijaučiu tokiu. Iš tikrųjų, ką aš padariau su šia knyga, tai aš pakalbinau žodžiu arba raštu 99 LGBT Lietuvos žmonės ir sudėjau, surašiau jų tokias kaip vientisas istorijas vieno arba kelių puslapių ir tada suderinau dar su jais. Tai toks mano buvo darbas, tokia buvo mano misija. O kam tu reikėjo? Stengiuosi išvengti šio klausimo, nes manau, kad knyga kaip tokia pakankamai gražus, geras tikslas ir tegul žmonės paskaito, užmeta akį bent jau ir patys sugalvoja, ką jam ta knyga duos. Aš visai nenoriu sakyti, kad ši knyga pakeis pasaulį ar pakeis Lietuvą ar kažkaip moralizuoti. Man atrodo, tas istorijos labai įdomios, jos tokios irgi dramatiškos, gali ir prajuokinti daugas ir kaip tik nuliūdinti, susimastyti, priversti. Ir tegul skaitytojai vis dėlto nesitiki to atsakymo, kad čia skirta tam ar tam, o tegul jie pasiema tą knygą bent jau praverčia ir jie šiek tiek patys tegul nusprendžia. Bet vis dėlto, Romai, įdomus momentas yra tas, kad aš taip įsivaizduoju, kad kitoj šaly, sakykime, nu, pakankamai, kur nors ten Didžiojoje Britanijoje, sakykime, šita knyga tam tikra prasmenai sukėlė šurmulį. Vienokį ar kitokį, kaip čia tai, kas čia per o, atsiskleidė, dar kažką. Kita, tolerantiška pasaulyje visiškai, tai nu, būtų tiesiog istorijos ir viskas. Reiškia, netgi gal be pavadinimo LGBT iš principo.
pas mus, tai vis dėlto dar su keliškumu, tai rodo, kad mes dar nepripratę prie šitų istorijų. Kas čia, kas tai be abejo, galima pasakyti dar atviriau, tokia knyga užsienį būtų visiškai neįdomi. Ir Lietuvoje po kelių metų aš tikiuosi, kad ji irgi bus neįdomi. Bet o tai čia yra gerai. Ieško pažįstamų, ar nėra? O kodėl negalima paieškoti pažįstamų, nes iš tikrųjų yra vardai pavardės ir nuotraukos, kurios labai gražios ir jos tai turės ilgesnę dar išliekame vertę Arkana Femina fotografiją. Na, aš šiek tiek jokauju, flirtuoju, bet iš tikrųjų būtent dabar yra įdomu skaityti dėl to, kad tai tam tikras galbūt, na, nenori sakyti lūžis, bet kažkokie apmąstymai atsigauna apie LGBT bendruomenę Lietuvoje, apie LGBT lygiateisiškumą ir apskritai žmogaus orumą. Dėl to, kad daug žmonių nebenori tylėti, jie nori kalbėti apie tai, kas jiems brangu, apie mylimus žmonės, apie tai, kas jiems patinka irgi skaityti, žiūrėti, kalbėtis ir taip toliau. Ir tiesiog, na, šiuo momentu Lietuvos istorijoje tai yra įdomu, nes tai yra dramatiška, tai sukuria įdomias istorijas. Aišku, aš nežinau, su nauja valdžia galbūt viskas bus dar blogiau, bet tai tada knyga bus tik įdomesnė. Sukuria. Na, dėl to, kad dabar mes išrinko. Na, kaip sakoma, Lietuvoje yra konservatoriai. Yra konservatoriai, yra liberalus konservatoriai, yra socialus konservatoriai, yra valstiečiai konservatoriai. Bet visi konservatoriai. Tai, man atrodo, mes nuo vienų konservatorių perėjom prie kitų ir tiesiog, aš nežinau, kokia bus padėtis, galbūt bus bandoma dar labiau mūsų užgniaušti. LGBT konservatoriai, kada nors kokie. Aš jau yra, puiku, bet galbūt šį kartą visgi neišrinko LGBT konservatorius, bet aš manau, kad, na, kai valdžia tokia, kuri nelideriauja, tada kartais ima lyderiauti patys žmonės ir aš labai didžiuojasi tai žmonėmis, kurie nepabijojo vis dėlto. Na, aš tai jaučiuosi drąsiai, nes aš turiu palaikančią šeimą, kolegas, draugus, bet čia yra labai skirtingų įvairių žmonių, užimančių skirtingas pareigas, o galbūt kaip tik sunkiose situacijose esančių. Tai labai didžiuojasi jais, kad jie, na, kalba už save, už savo teisės ir tai labai įdomu. Šiaip jau nedaug žmonių, kurie prisipažinę yra dėl savo seksualinės orientacijos. Ir dabar knyga, kai pasirodė, tai vis dėlto buvo kokiu nors pačiam, kaip autoriui sudarytojų knygus, taip vadinkim, reiškia reakcijų iš tų žmonių, iš personažų knygos, sakytų, nu, gal čia bereikalo aš toj knygoj, nes pradėjo mane kaip nors atpažinti, ten persekiot, ką nors tokiu nebuvo atgalinio ryšio tokio. Na, iš tikrųjų, knyga pasirodė vos prieš kelias savaitės, tai dar nespėjau aš su visais apkalbėti ir tokių reakcijų negirdėjau. Buvo žmonių, kurie davė interviu ir apsigalvojo, kad vis dėlto nenori jo spausdinti ir aš gerbiau jų norą ir mes neišspausdinom jų. Tokių žmonių buvo keli, bet tie, kurie yra knygoje, aš manau, jie jau priėmė tą ryštingą sprendimą. Ir aš manau, kad tas sniego gniuštė tikrai vyniojasi ir vyniosis toliau. Nes jeigu tu esi atviras, tu vis dėlto, na, padedi kitiems žmonėms daug ką suprasti ir tada ir kiti gali būti atviresni ir tada mes galim pradėti, na, laisviau ir oriau gyventi visi kartu, tai aktualu visiems. Bet netrodo pačiam, kad mes dar vis dėlto knyga, tai, nu, mano akimi žiūrint, tai rodo atotrūkį tarp vakarų civilizacijos ir Lietuvos. Kada, na, apstai jos pasirodymas, kaip tu pats sakai, jinai turbūt nebūtų pasirodžiusi kitoj šaly, sakykime, pakankamai toli pažengusi, dėl to, kad, nu, tiesiog autoriai nebūtų prasmės jos spausdinti tokios. Čia ta knyga, kadangi jinai pasirodė, vadinasi, nu, tu kaip autorius supratai, kad jos reikia, o ir tai rodo, kad, na, iš tikrųjų žmonėm reikia padėti atsiskleisti iš toje vietoje. Vis dėlto, mūsų greičiai judėjimo į vakarus kokie yra? Suprantama, kad mes šiame sovietinės antvarkos ir dar karo mano karta, jinai jau ir nebepersitvarkys. Jinai taip ir manis, kad gėjai yra blogis, tyliai sakys, jie kažkaip, reiškia, gal sakys, kad aš tolerantiškas, bet galvos priešingai vis tiek sakys, ai, nu, ta prasme, mano laikais taip nebuvo. Nu va. Aš taip nemanau, aš manau, kad visi turim subręsti ir tiek jauni žmonės, tiek
vyresni žmonės turi subręsti tam tikrą prasme. Aš labiau noriu kalbėti ne apie jauną kartą, o kaip tik apie brandą. Bet kita vertus, aš manau, kad dėl to atotrūkio nuo vakarų demokratijų, tai jis yra realus ir mes turime atsisakyti iliuzijų, suprasti, kad jis yra ir tada bandyti tai spręsti, apie tai kalbėtis. Nes tos iliuzijos ir tas tiesiog ieškojamas tokių įvaizdžių, kurios tarsi atitiktų tas iliuzijas, tai kaip tik yra labai blogai ir žalinga. Bet mes taip pat turime atotrūkį nuo rytų, nuo Rusijos ir tas atotrūkis yra tai, kad mes turim žodžio laisvę, kad aš šiandien galiu su jumis apie tai kalbėti šioje laidoje ir kad žmonės gali išsakyti savo nuomonę tiek teigiamą, tiek neigiamą ir tai yra milžiniškas atotrūkis nuo Rusijos, kur yra aktyvistai sadinami į kalėjimus ar dingsta be žinios ar, tai yra realus pavojus gyvybei, saugumui ir tai tuo turim kaip tik džiaugtis tada ir kaip tik skatinti, kalbėtis ir domėtis. Bet sakau, aš norėčiau pasiūlyti šitą knygą paskaityti net ir tiem, kurie nesidomi politiką ar teisėmis kažkokiamis, nes tai tiesiog yra įdomi knyga. Ačiū Jums, Romas Zabrauskas, knygos autorius, kino režisierius, prodiuseris, buvo šiandien mūsų laidoje. Ačiū, kad atvykai. Dėkui. Ir iki kitų susitikimų. Dėkui, iki. Jūs klausotės Žinių radio.